570 diena. Šiandien yra daug įdomių naujienų iš pietų. Visų pirma, neseniai buvo patvirtinta, kad ukrainiečiai atliko dar vieną seriją puolimų jūriniais dronais prieš Rusijos Juodosios jūros laivyną. Rusiški šaltiniai pranešė, kad vakar vakare ukrainiečiai taikėsi į dar dvi raketas leidžiančias korvetes – Samum ir Askold. Rusijos gynybos ministerija pranešė, kad visi dronai buvo sunaikinti kulkosvaidžiais. Tačiau šiek tiek vėliau vietiniai gyventojai iš Sevastopolio nufilmavo vaizdo įrašą, kuriame matyti, kaip vienas iš karinių laivų yra traukiamas į įlanką, tad matyt, kad ne visi dronai buvo sunaikinti. Dar įdomiau yra tai, kad ukrainiečiai taikys į šį karinį laivą tik vienu dronu. Ukrainiečių specialieji operatoriai pranešė, kad jie išbandė eksperimentinę jūrinio drono versiją – jūrinis kūdikis. Vaizdinė medžiaga iš drono parodo, kaip jis išplaukė iš gyvačių salos. Pasirodo, puolimas įvyko, kai karinis laivas buvo begrįžtantis į įlanką po patruliavimo. Ukrainiečiai taip pat pasirinko šį laiką todėl, nes tuo metu oras turėjo pablogėti ir bangos pasiekė iki 2 metrų aukštį. Eksperimentinis dronas parodė ypatingą gebėjimą veikti audringu oru, kas dabar suteikia ukrainiečiams taktinį pranašumą, kadangi didelis bangos paslėpė droną ir neleidžia rusams jį lengvai atpažinti ir sunaikinti. Ir todėl užteko tik vieno drono, kad būtų pataikyta į laivą. Dronas sprogo šalia laivo laivagalio, padarydamas nemažai žalos, ir laivas nebegalėjo daugiau judėti ir pradėjo dreifuoti. Kaip matyti iš vaizdinės medžiagos, laivo laivagalis buvo pastebimai paniręs ir laivas buvo pakrypęs į dešinę borto pusę. Rusų nelaimiai, laivas negali būti suremontuotas Sevastopolyje, nes prieš atlikdami puolimus prieš Rusijos laivyną, ukrainiečiai taikys į vienintelius remonto objektus Sevastopolyje. Iš viso per paskutinės 4 dienas ukrainiečiai užpuolė Rusijos laivą Tunec, povandeninį laivą Rostov na Donu, jūros desanto laivą Minsk ir 4 raketų paleidimo laivus – Vasilij Bykov, Sergei Kotov, Samom ir Askold. Dviems iš jų pavyko išsisukti su minimalia žala, 2 buvo pastebimai apgadinti, o kiti 3 sunaikinti. Forbes duomenimis sunaikintos Rusijos įrangos bendra vertė viršė 34 milijardus dolerių, ir per pastarąsias kelias dienas ukrainiečiai prie šios sumos pridėjo dar 2 milijardus dolerių, kas aiškiai paliūdė apie operacijų atliktų juodojoje jūroje sėkmingumą. Be to šiandien buvo patvirtinta, kad Jungtinės valstijos suteikė Ukrainai 3D spausdintuvus, kurie sugeba išlaikyti įvairių detalių didelio masto gamybą, įskaitant tų, kurios yra naudojamos naujos kartos jūriniams kamikadze dronams kurti. Ukrainos inovacijų ir technologijų ministras pranešė, kad nuo šiol ukrainiečiai galės dažniau ir su didesne jėga pulti Rusijos Juodosios jūros laivyną. Kaip jis trumpai pasakė, garantuoju, kad bus daugiau dronų, daugiau puolimų ir mažiau Rusijos laivų. Kai jam buvo užduotas klausimas apie prognozes, jis pasakė, kad iki šių metų pabaigos dronų puolimų skaičius padidės 120-140 kartų, lyginant su praėjusiais metais. Ministras pridūrė, kad jie darbuojasi ties dirbtinio intelekto įdiegimo į dronus, kad tuo atveju jie praras ryšį su dronais, dronai galėtų patys atpažinti ir sunaikinti taikinį. Fondo Return Back Alive vadovas neseniai davė interviu ir pakomentavo naujausius dronų puolimus. Jis pasakė, kad Rusijos invazija sukėlė skubę Ukrainos karo pramonės kompleksų vystymą ir dabar Ukrainoje veikia kelios konkuruojančios įmonės, gaminančios įvairių tipų kamikadze dronus. Jis pasakė, kad jos nuolat kūrė naujas taktikas, kurios išnaudojo laivų stiprybės ir stengiasi pašalinti trūkumus. Jis pasakė, kad šiuo metu didžiausias trūkumas yra tas, kad dronus yra gana lengva sunaikinti, jei jie yra laiku aptinkami. Ir nors laivai gali patirti tam tikrų sunkumų, ypač nepatogomis oro sąlygomis, sraigtasparniai su tokiais dronais susidoroja labai lengvai. Šiuo metu ukrainiečiai dirba prie naujos dronų kartos kūrimo, kurie gali panaudoti dūmų užsklandą ir kitus metodus komplikuojančius priešo taikymasi. Ir ateityje dronai turės ginklus, kurie galės taikytis į laivus iš atstumo ir grįžti atgal į bazę. Dabartinis dronų technologijų lygis jau ir taip ženkliai sumažino Rusijos kontrolę juodojoje jūroje. Rusijos pajėgos toliau siunčia patrulinius laivus šių sričių stebėjimui, tačiau su laiku laivų nuostolis susikaups ir neturint galimybių jų sutaisyti vietoje, Rusijos laivynas bus priverstas palikti jūrą. Palaikykite kanalą paspaudę patinka mygtuką, ačiū žiūrėjimą, pasimatysime kitoje ataskaitoje.